Vertė Rasa Pekarskaitė, skaitė Rida Žirgulis ir Auksė Tamulienė, garso režisierius Ignas Blažaitis. Vertė Rasa Pekarskaitė, skaitė Rida Žirgulis ir Auksė Tamulienė, garso režisierius Ignas Blažaitis. Įgarsinta LNK. Televizija! Vertė Rasa Pekarskaitė, skaitė Rida Žirgulis ir Auksė Tamulienė, garso režisierius Ignas Blažaitis. Įgarsinta LNK televizija. Vertė Rasa Pekarskaitė, skaitė Rida Žirgulis ir Auksė Tamulienė, garso režisierius Arvydas Zakšianskas. Įgarsinta LNK televizijoje. Vertė Rasa Pekarskaitė, skaitė Rida Žirgulis ir Auksė Tamulienė, garso režisierius Ignas Blažaitis. Įgarsinta LNK televizijoje.